Kiekvienas jūsų žingsnis internete palieka pėdsaką. Kontroliuokite savo duomenų apsaugą su patogia NordVPN programėle. Pasiūlymo ieškokite nordvpn.lt. NordVPN – programėlė į saugesnį internetą. Labas, mano tikrasis vardas ir yra Timūras, o šiandien tiek žinių apie paraudonavusią Klaipėdą. Šį pasaulį palikusi turtingiausią planetos žmogų Džefą Bezosą, aiškenčia prezidento nuomonę dėl migrantų įstatymo ir Taivano istorinį žingsnį Lietuvoje. Dar vakar kalbėjom apie nepavydėtiną koronaviruso statistiką Klaipėdoje, o jau šiandien ji pateko į raudonąją sergamumo zoną. Šiek tiek padidėjo ir bendras Lietuvos rodiklis. Penktadienį Klaipėdoje jūros šventė startuos su mugėmis, renginiais ir koncertais. Būtent jie kelia didžiausią nerimą. Epidemiologams didelių problemų dėl to, kad žmonės vaikščios po senamiesti ar neužsibūdami vienoje vietoje apsilankys mugėje, nėra. Tačiau ilgai stovėti dideliame būryje nėra saugiausias būdas leisti laiką. NVSC Klaipėdos departamento vadovas Raimundas Grigaliūnas ragino šventės svečius būti itin atsakingais. Jis kvietė pasvarstyti, ar ne geriau savaitgalį praleisti gamtoje, nes švenčių dar tikrai bus. Nu ir tikrai dabar ir oras malonesnis, nebe taip kaitina. Epidemiologai sudarė rekomendacijas šventės dalyviams ir svečiams. Žmonės, jaučiantis peršalimo ar kitokius koronaviruso simptomus, raginami nevykti į renginius. Esantis izoliacijoje jiems turėtų būti izoliacija. Uždarose patalpose saugokite save ir kitus užsidedami kaukę. O koncerte, anot rekomendacijų, stovėkite atokiau nuo visų kitų arba kas 15 minučių keiskite vietą. Nu, bet koncerte šiaip visi yra atokiau vieni nuo kitų. Organizatoriai įpareigoti užpildyti rezervuarus vandeniu, rankų plovimui ir dezinfekavimui. Prekybininkų reikalavimą dirbti su pirštinėmis, kaukėmis bei naudotis dezinfekcijos priemonėmis. Savaitgalį su Klaipėdos meru susitikusi premjerė Ingrida Šimonytė supranta, kad pajūrio gyventojams ši šventė svarbi, tačiau ragino laikytis saugumo. O Klaipėdos meras šiandien pareiškė, kad jūros šventė turi įvykti, turi būti visiškai ekstremali situacija, kad ji būtų atšaukta. Tačiau jie tikrai nelaukiami nepasiskiepę žmonės, keliantis grėsmę sau ir kitiems. Čia mero žodžiai. Jūros šventės organizatorius Liutauras Galinis paragino nepasiskiepijusius atlikti COVID-19 testą prieš atvykstant pramogauti. Dalyvaudami šventėje galėsite ir pasiskiepyti, nes šventės metu veiks du vakcinavimo centrai. O žinot, kai įkaušę žmonės staigiai sugalvoja pasidaryti po tatuiruotę. Nu, būtų gerai, jie taip ir suskiepų būtų jūros šventės metu. Pripylė iki akių obolių, draugeliai ir draugytės eina iki skiepų punkto, po du ar ten, po keturi, sako, tu mane gerbi. Nu, tai plaskiepo pasidarom. Vo, būtų gerai. Negana to, žmonės bus nuolat įspėjami informaciniais garso įrašais su prašymu laikyti saugaus atstumo, dezinfekuoti rankas ir dėvėti apsauginės veido kaukės. Ir iš kartva šventė žymiai saugesnė pasidarė. Laikina netektis. Šiandien šį pasaulį 11 minučių paliko turtingiausias planetos žmogus Džefas Bezosas. Jo įmonė Blue Origin išleido jį ir dar tris keleivius į pirmąją privačią pilotuojamą misiją. Skrydžio maršrutas iš vakarų Teksaso iki Karmano linijos. Truputį už jos ir atgal. Karmano linija yra 100 km aukštyje esant riba, skirianti Žemės atmosferą ir tai, ką vadiname kosmosu. Raketa New Shepard skrieja didesniu nei 3700 km per valandą greičiu, o švaraus raketos kūro dėka vienintelis jo šaltinis produktas yra klyksmai ir garai. Patys pažiūrėkite. 3, 2, 1... Neseniai įvyko panašus milijardieriaus Richardo Bransono skrydis, tačiau tarp šių milijardierių matavimosi raketomis yra skirtumų. Bransonas su pakeleiviais pakilo į 80 km aukštį, ko pagal amerikiečių matavimus užtenka, jog jie galėtų būti vadinami astronautais. Tačiau kosmosoje taip ir nepasiekė. Skiriasi ir skrydžiai. Bezoso raketoje ne vieno piloto, tik 4 civiliai. Bransonas skrido su 2 pilotais. Džefo raketa taip pat pranašesnė didžiuliais langais, kurie nors ir neatrodo kaip Nausėdos namas, bet yra didžiausi langai, pro kuriuos kas nors yra žiūrėjęs į kosmosą. Skiriasi ir ambicijos. Nors tiek Bransonas, tiek Bezosas siekia sukurti civiliams prieinamus, gal turtingiems civiliams prieinamas skrydis į kosmosą, Bezosas nori eiti toliau. 2000 metais jis įkūrė Blue Origin siekdamas pastatyti plūduriuojančias kosmines kolonijas su dirbtine gravitacija, kuriuose dirbtų ir gyventų milijonai
labai turtingų žmonių. Įspūdinga, mums mažiau, jam tai taip. Žmogų dabar dar labiau panašesnį į ateivį, nes pakilo į kosmosą arba grįžo iš ten, iš kur nukrito, lydėjo 82 metų lakūnė rekordininkė Wally Funk. Ji jau seniai būtų buvusi rekordininkė, jeigu nebūtų buvusi moterim. Nu, pati kalta, ne? Wally vyriausias į kosmosą pakilęs žmogus. Kartu skrido ir jauniausias keleivis, tik mokyklą baigęs, 18-metis olandas Oliveris Damonas. Progą skristi kartu jis gavo, nes jo tėvas aukcione dėl vietos Blue Origin raketoje užėmė antrą vietą. Pirmą vietą užėmė žmogus, nusprendė neskubėti palikti žemės. Ketvirtasis keleivis – Bezoso jaunesnysis brolis Markas. Nu, skoloj gal buvo likęs, nežinau. Iš trijų labiausiai kosmoso turizmo sektoriuje lenktyniaujančių multimilijardierių savo skrydžio neturėjo tik Elonas Muskas, bet jis šiandien 11 minučių buvo tapęs turtingiausiu planetos žmogumi, nu nes Bezosas buvo kosmose. Muskas kilti į kosmosą planuoja rugsėjo mėnesį ir tai nebus tiesiog pakilimas. Tesla įkūrėjas žada keleivius orbitoje paskraidinti 3, o gal net 4 dienas. Tai vat prašau, komentaruose šiandien surašykite, kokį lietuvių trejetuką būtų smagu pamatyti kosmose. Aš dar neapsisprendžiau, bet vieną vietą tikrai duodu Vitalijai Katunskytei. Atsimenate praėjusios savaitės migracijos įstatymo pataisas, kurias Seimas taip skubėjo priimti. Panašu, kad prasiskinusios kelias Seime jos visgi gali atsimušti į aukštą ir gražią prezidentūros sieną. Jo ekscelencija artimiausiu metu priims sprendimą, ar vetuoti įstatymo pataisas. Nevetuotų tokiu atveju, jei Seimas su vyriausybė įstatymą ištaisytų rudens sesijos pradžioje. Su marsiečiais bendrauti mėgstantis prezidento patarėjas Povilas Mačiulis įvardijo didžiausią problemą, kurią mato prezidentas. Priimant šitą įstatymą, turbūt žmogaus teisės buvo užmirštos ir išmestos į šiukšlių dėžę. Vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė nesutinka su kritika. Jos teigimu, nelegalių migrantų teisės yra gerbiamos. Pasak jos, numatytas pagreitintas pabėgėlio statuso nagrinėjimo procesas yra netgi palankesnis migrantams, be to yra užtikrinamos gyvenimo sąlygos, medicininė pagalba ir teisė į teisinę gynybą. Tiesa, įstatyme numatyta, kad tam tikros teisės gali būti laikinai ir proporcingai ribojamos. Tačiau, pasak ministrės, tai būtų daroma išimtiniais atvejais, kai tų teisių negalima užtikrinti dėl objektyvių priežasčių. Labai įdomu, kaip tą patį dalyką skirtingai mato politikai. Bilotaitė teigia, kad nėra pažeidžiamos ES teisinės nuostatos, o Nausėda žiūri į šiukšlių dėžę ir ten mato gulinčias migrantų teises. Seimo pirmininkė irgi nepatiko prezidento patarėjo metaforos. Viktorija Čmilytė Nilsen sakė, kad dabar nėra laikas tokiems vaizdingiems pasisakymams. Dabar laikas daryti darbus. Kas nakt Lukašenka permeta į Lietuvą kelias dešimtis migrantų, kurie yra tapę įrankiu šio diktatoriaus rankose. Ir mūsų uždavinys šiandien yra apsaugoti Lietuvos žmonės, apsaugoti valstybę. Jei prezidentas vetuos pataisas, Čmilytės teigimu būtų šaukiama neįlinė Seimo sesija, kurie būtų balsuojama dėl prezidento veto. Kitaip tariant, balsuojama dėl prezidento veto išmetimo iš šiukšlių dėžę. Tai toks kaip veto inceptionas gaunasi, žinai, keli lygiai. Net po 18 metų Taivanas atidaro savo naują atstovybę Europoje. Ir tai daro Lietuvoje. Jei galvojate didelio čia daikto, tai žinokit, kad didelio. Tik 15 valstybių pripažįsta 23 milijonus gyventojų turinti Taivaną kaip atskirą valstybę. Kinija salą laiko savo dalimi ir žada ją susigražinti, prireikus jėga. Tad ši Taivano atstovybė, kuri oficialiai vadinsis Taivano atstovybė Lietuvoje, nemenkas reikalas. Jų užsienio reikalų ministras Josefas U atstovybės atidarymą pavadino labai reikšmingu ir pridūrė, kad abi šalys vadovaujasi tomis pačiomis laisvės ir demokratijos vertybėmis. Taivano užsienio reikalų ministerija Facebook'e žinia paskelbė paveiksliuku, kuriame bičiuliaujasi gandriukas ir meškiukas. Eikit, palaikinkit. Sprendimas siutina Kinija yra dėl ko. Gegužė Lietuva šlapius skudurų trenkė kinams per veidą, kai paskelbė pasitraukianti iš Kinijos bendradarbiavimo su vidurio ir rytų Europos valstybėmis formo 17+1. Po to padovanojame Taivanui apie 20 tūkstančių vakcinų nuo COVID-19. Na, malonus faktas. Šaltojo karo metu Taivanas nepripažino Baltijos šalių okupacijos. Na, graži bendra mūsų istorija. Mes rudenį planuojame Taibėjoje steigti Lietuvos verslo atstovybę. Dėl Taivano atstovybės atidarimo Kinija perspėjo Lietuvą. Paragino mūsų demokratišką aršį nykštukę nesiųsti klaidingų signalų nepriklausomybės jėgoms. Ekspertai ragina įvertinti galimą asimetrinį kinų atsaką, pavyzdžiui, kibernetinėje erdvėje. Na, man atrodo, kad kol kas visi signalai, kuriuos siunčiame, nėra klaidingi, nes ir šis labai geras. Blitz naujienos. Švietimo, mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė sako, kad rugsėjo pirmąją planuojama grįžti prie
kontaktinio mokymo. Bent dalis pamokų turėtų vykti nuotoliu, bet ne pradinukams. Situacija gali pakoreguoti užsikrėtimų koronavirusu mastas bei lėtėjanti vakcinacija. Tai vaikai, tempkite tėvus į jūros šventę. Liepos mėnesį utilizuota daugiau kaip 14 tūkstančių vakcinos nuo koronaviruso dozių. Birželį daugiau nei 1,5 tūkstančio. Gegužę apie 350, balandį beveik 480. Didžioji dalis – Moderna vakcinos. Vakcinų vertė neatskleidžiama dėl sutarčių sąlygų, bet jaučiu bus. Baltarusijos opozicijos atstovai sako, kad Lukašenkos režimas sąmoningai platina COVID-19 tarp politinių kalinių ir sulaikytojų, nesuteikiama ir medicinos pagalba. Teisininkė Julija Levančiul teigia, kad valdžia sąmoningai pažeidžia jų teisės į sveikatą, naudodama tai kaip spaudimą. Žinokit, šiandien paskelta, kad dalyje Lietuvos užfiksuota rekordinė kaitra. Tikrai dėl to Bezosas pakilo į kosmosą. Primenu, kad šiandien laukiu komentaruose jūsų pasiūlymų, kokią lietuvių trijulę būtų smagu išsiųsti į kosmosą. Parašykit. Kita problema, kurią norėčiau, kad padėtumėte išspręsti, paprasta. Ieškau štai tokio prabangaus stalo su va tokiu inkliuzu. Šiandien tiek žinių, iki kitų kartų.